tas pats Malinauskas, plytos, sienos ir visi kiti juokdariai, kurie už kapeikas tos rublius dirba. Nu, ne už kapeikas. Pagal tai, ką man papasakojo, ten tokie pinigėliai kurtėjo, kad... Nesvaru, Rūta, jie rašo už kapeikas, nesuprantat, ten kas pas jų? Pas jų yra, sėdė tie vargšai žmogeliai, duoda jiems tų kapeikų už tas laidas žiūrėjimą, ir tas žmogelis net neturi supratimo, ką remia, žinai, ten tokie man apgailėtiniai tenais yra. Tai būtent man to domėno dukra, šiandieną ir Gabrielius Landsbergio atstovė spaudai, nu, tai ką jums čia dar, ko čia dar jums reikia, nu, tai viskas aišku, tik tais, kaip jūs sakau, Vilniaus geniukams tai yra gerai. Dabar dar vienas dalykas, šitą mes išsiaiškam dar vieną tokį keistą dalyką, kad apie tai, kad Germano ir Trinkūnaitės įstaiga, kuri priklausė Sigito Gaidjurgio buhalterio sūnui, kad jai dabar vadovauja toks Darius Jurgelevičius, valstybininkas iš Vytauto Pociūno nužudimo Baltarusijoje skandalo ir dabartinė LRT žvaigždė. Kaip jūs paaiškintumėt pačią tą schemą? Nes, pavyzdžiui, Naglis Puteikis buvo iškėlęs tokią versiją, kad elementariai tai buvo toksai, kad tas Lenskus buvo patrauktas iš viso žaidimo specialiai. Kad kitas, ten buvo kova dėl to agroveto, kurį norėjo perpardavinėti Lenskus, kurį buvo nusipirkęs Lenskus ir Rūta, jau tai yra pasenusi tema, Puteikis matyt pramiegojo miškos megu, kol pas Gražulė speak English, listen English ir ten write English. Taigi Žemaitaitis prieš pusantro mėnesio savo Facebook'e sudėliojo visą agroveto schemą, privatizavimą, Trinkūnas, Kretingą, tai aš jau viską su aprašęs pakankamai detaliai. Bet Jurgelevičius, kaip ten šitoj schemai atsiranda valstybininkai? O kaip atsiranda Albinas Januškas Gargždų geležinkeliuose, netiesiogiai dengdamas Gargždų geležinkelį, apygardos ir vyriausiasis teisme, tada trijų teisėjų kolegija, kurie įtakojo įtakingai konservatoriai, kreipėsi į Europos teisingumo teismą ir Europos teisingumo teismo netiesiogiai prašo išaiškinkite, ar Lietuva nepažeidė procedūrą, kad prioriteto ir pirmumo geležinkelio negauna Gargždų geležinkeliai, nes specialiai yra nutraukti dabar ir pritaikytas sankcijos Baltarusijos trašoms. Geležinkeliai dabar yra tuščios vėžės arba tuščios tas tie vagonų tarpai. Ir dabar teisingumo teismas pasako, kad taip, Lietuva pažeidė, tada Lietuvos geležinkelis užimtumas, kuris buvo Baltarusijos trašų, atiduoda Gargždų geležinkeliui, kur ponas Albinas Januška atstovauja ir tokiu atveju baigėsi santykių konfliktas su Baltarusija ir Lietuva susigeruoja su Lukašenka po metų ir visas trašas 13 milijonų tonų veža Gargždų geležinkeliai. Gargždų geležinkeliai prieš tai turi įstatinį kapitalą, gal ten milijonas, gal du, dabar 27, man atrodo, ar 30 milijonų, kiek ten investavo ją, ir tas pats Albinas Januškas. Nu, Rūta, jūs ką, iš menulio iškritote? Iš medžio iškritote, jo. Tai gerai, jūs nežinote saugumo departamento šitų berniukų, perku, parduodu, bylas neždavo, ką jūs pamiršot, juk Nevičiane, kaip iš NSGK komiteto neturim įrodymą, reikia skyti, galimai Rasa Juknevičienė išneždavo dokumentėlius, popierėlius iš NSGK komiteto. Ir visi puikiai, Rūta, jūs žinojote ir žinote, kaip tai buvo. Nu, tai ką čia reikia, net jūsų viena kolegė, kuri irgi bando čia opozicinės jėgas telkti, su savo vyru tam pačiam saugumė sėdėjo, tam pačiam saugumė bezdėjo ir tiem patiems saugumiečiams iki padaba dirba. Nu, ai, kur šik atsisėdusi televizijoje ant visų kitų ir aiškina, kokie kiti yra labai geri. Tai, nu, ne manęs, kaip sakant... Čia ta, kur Italijoje neseniai buvo. Gerai, gerai, nu, ai, kolegos kaip moka, taip gyvena. Svarbu žinoti, aišku, kas jos finansuoja. Žiūrėkit, Rūta, reikia turėti moralį ir galvoti, kad yra toks šlikštus bjaurų Žemaitaitis ir jis vis tiek iškapstys. Nu, man Rūta užtrunka kaip ir puikiai, tu žinai. Užtruks metus du, aš vis tiek atkapsysiu. Jeigu man reikės ir 5 metus, aš vis tiek atkapsysiu, kas šitos dalykus daro. Nu, labai gerai, nes tos informacijos, jinai, va, tos tie skandalai, jie iškyla ir išnyksta, o po to tik tai žmonės ateina kaip Baltkepo skandale, ten visa ta kompanija, kažkada tai nugalavusi Baltic Banką, staiga iškyla prie
praloštų neva 46 milijonų. Žiūrėkit, man, klausimas man yra toksai, jau būkit kantrus, nes ir žiūrovai kartais pamiršta tas visas sekas, ir kartais, kai aš jūsų klausiu, tai aš pati gal atsakyčiau į tą klausimą, bet norisi, kad ir žiūrovai žinotų. Tai valstybininkai ir Navickai, jie yra partneriai ar konkurentai? Ne, jie yra partneriai, tiesiog Navickai nesupranta, kad jie yra valstybininkų intereso grupėje. Ir valstybininkai visą laiką valdė, kur yra energetika, kur juodi pinigai, didžioji pinigų gryninimas, yra geležinkeliai, uostas, oro uostas, naftos produktai ir trašos. Tai ten valstybininkai dalyvauja ir mes puikiai žinome, kad jeigu pamėgintų bet koks mirtingasis Lietuvoje įkišti rankos į geležinkelius arba į viešosius pirkimus, teritorijų priežiūra, vagonų tvarkymas ar ten sistemos užvežimas, tai tau taip duos saugumėtis per kapalušą, kaip turi būti. Netgi saugumiečiai valdo Lietuvos valstybinį banką, kas gali tvarkyti. Kaip jums galvojate, kodėl dabartinis valstybinio Lietuvos banko vadovas buvo čia ir dabar paskirtas ir nėra domimasi, kur dingo pinigai už dujų terminalą LNG, investiciniai paketai, kaip jums atrodo, dėl ko? Nu, tai aš galiu pasakyti, duotų mano komandos nariui vienam žmogui šiandieną Lietuvos banką revizuoti, tai aš manau, kad valstybininkai ir Grybauskaitės stogas, kuris buvo jos ypatingai patarėjai, šiandieną galėtų keliauti kokį 10 metų į šaltąją pasidėti už finansinės aferas. Mes esame įsikapsę, mums reikia rūtą gauti valdančiai daugumą, mums reikia gauti šiandieną prieimą prie valdžios, kad galėtumėm Lietuvos banko Pandoros skrynės atdaryti. Ir patikėkit manim rūtą, jeigu Nemuno Aušrai ar kitiems mūsų komandos nariams pavyktų padaryti, tai kai kas tiesiog teptų slidės iš Lietuvos arba kai kas iš balkono iškristų. Nu, jūs minėjote kažkurį tai iš Grybauskaitės advokatų nepaminėdamas pavardės, tai vienas iš jų jau yra pasiplovęs į Ameriką. Į Ameriką. Tai čia ne tas advokatas, nes jisai buvęs advokatas. Ne. Čia dar vienas yra, čia dar vienas mecenatorius mūsų Lietuvos, dar vienas yra. O Dieve. Ir dėl to žinau, kodėl regionų partija Rūta ir nebalsavo prieš. Nes man tai pasirodė, kad nu, Živilė Pinskuvienė, kokia jinai bebūtų, čia vaidintų tokią, ja, vaizduotų tokią kvailelę, kuri išdavė tokie tikruosius motyvus, bet man atrodo, kad jinai tiesiog čia pridengė kažkokius tai rimtesnius reikalus. Rūta, šitas advokatas yra geriausias Pinskų šeimos narys. Tai apie ką mes išnekam? Draugas. Taip. O. Na va, tai... Tai tegu, duokime jiems dar pačiulbėti, tegu jie dar čiulba man iki rūpjūčio mėnesio, kol jie taps kandidatai, susiregistruos, o tada Žemaitaičio ir Nemuno Aušra pradės čiulbėti faktais, susitikimais, kelionėmis, bendromis pažintimis, šeimų kelionėmis ir panašiai. Tai aš labai tas jūsų laidelės, vat mes darom prinsklinus, darom tai yra laidos, įrašus. O ne laidelės? Laidelės, Rūta, ai, tas trumpasis. Taip, tai yra laidelės, aš jas labai mes gerai susitvarkom, susirenkam archyvui ir rūpjūčio mėnesio, kai aš pažiūrėsiu, kas iš regionų partijų iš kitų įsiregistruos, tai vat mes pradėsim leisti, o ką tu ponė veikiai su to kelionė, o ką tu veikiai su to medžioklėje, o ką tu ten nuvažiavus ten veikiai, o ta žmogus būtent konsultavo šitą įmonę, o jūs susitikote vakare Vilniaus viename iš restoranų, tai vat, esmė, kai tu šitą informaciją jau tu valdai ir mes jau renkam dabar, tai man bus labai įdomu pasižiūrėti, kaip jie parazitai raitysis. Tai jūs... arba būna morališkai iki galo teisingi, arba tegu neapsimėtinėja šičia. O jūs, pavyzdžiui, gal žinote atsakymą ir tą klausimą, nes vat, buvo ir žmonės labai rimtai, rimti žmonės iki šiol sako, kad vat, ta visavėjo jėgainių parkų reikalas, kaip ir rašė pradžioje kažkoks tai žurnalistas, kad tai yra Pinskus, na tą, kaip ten vadinasi, laimėjo Širvintoms aukso puodą ir atvedė tą milijardinį projektą, nu dar ponia Pinskuvienė labai jį kritikuoja ir netgi parašė išvadas, bet ar tai, na, gal žinot atsakymą, pabūkite, kieno tai biznis? Rūta, aš nežinau, čia yra įsimaišęs vienas Lietuvos Ukrainos pilietis, kuris prieš keletą, prieš nepilnus metus Ukrainai pardavė labai stambų verslą, gavo 300 milijonų, Širvintose turi sodybą, turi sklypą ir tiesiog jam principo reikalas, kad jie čia nesimaišytų. Nežinau, koks durnius gali prieštarauti vėjo jėgainėmis sausumoje, jeigu atitinka reikalavimus. Aš suprantu, kai vėjo jėgainės yra per arti namų rūta, esmė, kai da yra visuomenės, hienos normų pažeidimas, tai aš suprantu. Bet kada tu gauni finansavimą, kada kiekvienas savivaldybė gauna po 2-3 milijonus, gaus nekilnojamo turto mokesčio, kada tu realiai gyventojams gali padėti
ir būti prieš, nu, tasme, aš neįsivaizduoju, pavyzdžiui, aš būdama šiandien meru, aš važiuočiau pas visų vėjo jėgainininkų, sakyčiau, ko reikia, sakykite, jeigu reikia, važiuojam, tariamės su bendruomenėm, tariamės su žmonėm, suremontuokit mum kelius, patkeiskite žmonėms ten stogus, langus ir panašiai. Tasme, aš būdamas meru, aš daryčiau kiek įmanoma daugiau pastangų, kad tokios investicijos, dėl ko tai nėra tarša, tai nėra kiaulių kompleksas, ane rūta, kur smarvės kleidžia, ar dar kažkas. Tai yra rajono pinigai. Ir jeigu iš vėjo gainių mes galite gauti metus, iš dokrūta, 3 milijonus pajamų, ne? 3 milijonai. Nu, jis sako, tai kad jie dabar pakeista tvarka, ten kažkoks tai fondelis bus ir neaišku, tai dar, gaus pokal, ar negaus. Tai dar su to fondeliu, tegu jinai neskuba. Jeigu reikėjo dirbtis, kad ponas Pinskus ir visa kita šobla ekonomikos komitete... Bet jų ar ne jų čia biznis?